Поехали! Sveiki, jūs atėjote į mano vlogą. Kai kelnytės mes einame į diskoną į 80-tų. Pasistengiam. Gausim nemokamai leduką. Linksmai žiūri, arba taip labai piktai. Ir tos mergaitės mažos tokios. Ai, ai. Ką jūs čia apsirengi? Ne taip! Ne! Ne! Kokia džiaugsme! Ką geriau, kaip gerai? Live like free! Ui, ne. Jis kaip... kaip vaistai nuo kosulio. Man tai jis kaip šnypšinčios tabletės ir mes susivandeni. Mane žudo. Bet aš gersiu, nes tai labai skanu. Matai, kaip palinksmina nuotikas gaivina. Aš verkiu. Ne, tu trišia. Išlenda tavo į kelnes. Nėra čia kišenių. Aš negaliu pavažiuoti. Kas čia vyksta? O mano mačiutė. Ne, jinai nuvažiavo. Sudėsiu peruką. Davai. Mano jau greužė. Man irgi greužė. Oh my god, ką radau, ką radau, ką radau, aš taip noriu. Okay. Aš būsiu bliūsim.
jai tiktų trumpi plaukai. Jo, jo, tau šiaip tiktų trumpi plaukai. Atrodo, žinai, kai tokie babutė nusikirpusi, bet tai visai gražiai dar. Jos. Neleidi kitiems žmonėms sportuoti, jie bėga kuo toliau nuo tavęs. Šok breiką, jau. Поехали намо. Aš jau persirengiu. Ačiū, kad žiūrėjot. Buvo žiauriai osum diena. Tai like, subscribe ir komentuokit, kas patiko ar ko nori daugiau. Jau, jis buvo atsigūstę.